Sveiki visi. Dar pakalbėsime apie šeimos narius. Pavyzdžiui, mano tėtis labai daug dirba. Mi padre trabaja mucho. O mano mama yra labai graži. Mi madre es muy guapa. Aš pažįstu tavo brolį. Conozco a tu hermano. Mano sesuo gyvena Belgijoje. Mi hermana vive en Bélgica. Jos sūnus yra labai aukštas. Su hijo es muy alto. Jų dukra mokosi universitete. Su hija estudia en la universidad. Tai tiek šiam kartui ir iki.